Ei, nieko nebuvo. Buvo. Nieko nebuvo, nieko nelėtė. Seni, gal tu pagaliau gydytojam pasirodyk? Tai kad jis PSD nemoka ir neturi nuolatinio darbo. Nu, tai aš nesuprantu, kam reikia mokėti valstybei, jeigu net nesilankau pas tas daktarus. Na, aš irgi nesuprantu, kam? Vyrai, ne vien šią dieną gyventi reikia. Mokesčius reikia mokėti. Visi susidedame, o kas mokės už gydymą, kai susirgsim, nejaugi pats? Žinai, kokios kainos be privalomojo sveikatos draudimo? Žiūrėk, pabraižysiu. Jeigu moki PSD, valstybė garantuoja nemokamą sveikatos priežiūrą. Jeigu nemoki, turi susimokėti pats. O PSD garantuoja šeimos gydytojo priežiūrą ir gydytojo specialisto konsultacijas, gydymą ligoninėse, tyrimus ir procedūras, kompensuojamuosius vaistus ir dar daug kitų gerų dalykų. Nu, bet tai kiek čia reikia mokėti už tą gydymą? Va, žaidamas krepšinį išsinarinai čiurną arba kaulą susilaužiai. 1500 eurų. Insultas. 11 tūkstančių euriukų. Jeigu pasigausi COVID-ą, 1600 eurų. Iš kur tu čia toks protingas pas mus? Na gerai, gal pagalvosiu ir aš apie PSD. Jau negalvoti reikia, o tvarkingai įmokas pradėti mokėti. Privalomą į sveikatos draudimą mes mokame ne veltui. Ligonių kasos tada, kai labiausiai reikia. Daugiau sužinok ligonių kasa.lrv.lt.